Aš esu Vaidas ir šiuo metu tapau paveikslus ir piešiu iliustracijas vaikams. Piešimas atsirado iš tikrųjų nuo pat vaikystės, kaip vaikai visada būna kūrybingi, laisvi, piešia. Jau link paauglystės tą dalyką buvau primiršęs, nors vaikystėje buvo pastebėję ir mokytojai šitą dalyką, tą talentą. Bet aš jo nelavinau. Prieš keletą metų buvo tikėjime atsivertimas. Esu krikščionis katalikas. Tiesiog Dievas priminė man, kad reikia daryti tai, ką reikia daryti. Dažniausiai, jeigu atsipalaidavimui, tai mėgstu vaikiškas iliustracijas, tiesiog personažus, animacinius. Mėgstu suaugusį žmogų nupiešti kaip vaikišką personažą. Tapybos darbams sėmiausi įkvėpimo iš gamtos, tai dėl to gamtos vaizdai ir dominuoja paveiksluose. Piešimas suteikia daug laimės, nes tiesiog kai darai tą, kam esi sukurtas, ir nes tiesiog Dievas geriau žino, ką mes turime veikti, negu kad patys nusprendžiam, lakstom, skubam, nežinom, dėl ko skubam. Tiesiog kai darai pagal pašaukimą, pagal talentą tai, ką turi daryti, ir tai jauti laimingumą, džiaugsmą.